Noriu pasveikinti savo žaidėjus, nes tikrai šiandien išplėšėm tokią pergalę charakterių. Žaidėm neblogai, kontroliavom rungtynių eigą ir neblogai gynėmės, ir puolėm gana gerai. Ypatingai, jeigu dar įvertinus, kad žaidėm be abiejų nominalių žaidėjų, kurie visą reiškia žaidimą kūrė. Bet visai gerai susitvarkė Peinarsas su tom vaidmeniu ir jaunasis Velička. Ir aplamai tas kovingumas ir toks, sakyčiau, šaltas protas, kurio mums pritrūkdavo dažnai tose rungtynių pabaigose, padėjo mums iškovoti pergalę. Aš dėl to galbūt esu toksai šiek tiek ir susijaudinęs dėl to, kad mes paprastai praloždavom tokias rungtynės. Nu, reiškia, mes kažkokį žingsnį priekį dėjom. Tas bangavimas, kas lėmė, kad pasivijo varžovai jūs. Ne baudos bijau, šiaip aš patilies, aš nekomentuoju. Ne nuovargis ir klaidų skaičius tas išaugęs, aš jį nekreipiu dėmesį. Bet aš liksiu ištikimą savo. Aš ieškau visada savo klaidų, o neieškau, žinot, ten tų aplinkinių aplinkybių. Ten kažkas tai nežaidė, kažkas tai blogai švilpė, ten kažkas tai ten kamuolys per slidus buvo. Taip, ir šiandien toks jautėsi, nu, toks užsivedimas žaidėjų ir atsarginis solelis buvo labai gyvas ir atrodo rungtynės jau dėl turnyro lentelės nelabai svarbios. O kartais komanda tokia būna pasivylika, bejinga, vat, nu ko tai priklauso? Na, žinot, nu aišku, ta turnyrinė padėtis tokia buvo mūsų kur. Bet mes turėjom pokalbį, vieną ir kitą pokalbį turėjom. Ir aš džiaugiuosi, kad vyrai tą priėmė į širdį. Ir šiek tiek pasikeitė. Mes aiškinome, kad mes turime laimėti kiekvienas rungtynės ir ne tik atlaimėti, bet ir kokybišką žaidimą demonstruoti, nes reikia ruoštis jau galvoti apie atkrintamąsias. Ir lygiai tą patį ir šiandieną buvo žaidėjom pasakyta, kad nežiūrint, kad mūsų nėra mūsų tų, vadinkim, konstruktorių žaidimo, bet reikia žaisti tą, ką treniruojamės, tą stilių, kokį propaguojam ir atiduoti visas jėgas. Džiaugiuosi, kad vyrai padarė iš to išvadas, mes treneriai darom irgi savo išvadas, mes ieškam savo klaidų. Taip, kad, o ši pergalė buvo graži dėl to, kad nu, tokia buvo, kaip sakyti, nesulūžom ir netidavėm pergalės. Šitam sezonai visus keturis kartus įveikėt Pasvalį, ar galima sakyti, kad pakankamai paranki jums komanda, gal nežiūrint į atkrintamųjų perspektyvą? Pasakysiu labai nuoširdžiai. Nė viena komanda LKL'e, nė viena komanda mums yra neparanki ir aš manau, kad tą pasakys, na, iš 10-9 treneriai turbūt. Lygis yra išsilyginęs ir jeigu kalbėti aplamai, kad yra įdomus čempionatas, nes kiekvienos rungtynės gali pateikti netikėtumų, tokių tariamų netikėtumų. Man tai nebūna netikėtumai, kai ten, pavyzdžiui, nežinau, Šiauliai nugali Juventusą. Man tai nėra netikėtumas. Jo, o kai pasieks Viljamsas ir Mavra, ar kaip treneriai, jūs bandysit dar penkerį žaidėjo poziciją, čia jau paslaptis? Ne, tai čia nėra tų paslapčių, matos kaip yra, tai tos komandos, kurios prieš mus ruošiasi, jos kitos rungtynės matys ir aišku, jos ruošiasi vienu iš variantų tokį, o mes galim tik pasidžiaugti, kad mes galim ir taip žaisti, ir taip, ir taip, taip, kad čia, žinot, šiais laikais nepasislėpsimės, yra viskas prieinama. Na, sveikinimai Lietkabeliui su pergale, kad ir nukraujavę jie. Tikrai šiandien žaidė gerą krepšinį, turim pripažinti. Žaidė drausmingai, puolimas jų buvo, nu, nežinau, reikės žiūrėti video, ar čia jų puolimas, ar mūsų gynyba, aišku, turbūt abu du dalykai. Bet jeigu Lavrinovičius jau mum Dariušas su visą pagarba jam greitą ataką apibėga mūsų visus, tai kažką netaip darau, kažkur ne ten užsiakcentavom. Greit žais, bet gavosi taip, kad Lietkabelis žaidė greitai. O mes klampinomės į tą puolimą, tokį lėtą, ir jeigu taip pasižiūrėti, kaip žaidėm antroj pusėj, ypač ketvirtam kelinį, kur grįžom į rungtynės, manau, kad turėjom taip žaisti nuo pat pradžių, bet reiškia, kažkur nedadirbom. Tai toks trumpas komentaras, kaip sakiau, sveikinimai Lietkabelį, aišku, su pergalė.
Kokie buvo tie pagrindiniai geri momentai tada, kai pavyko užsikabinti, sugrįžti, kai pavyko pažadinti? Agresyvi gynyba spaudžiant Peinarį, nes jie neturėjo pirmo numerio ir ne tik, kad į žaidėją spaudė, bet kiti šoniniai žmonės lygiai taip pat pasijungė aukščiau, vadinamą tą dinai padarė, neduoda priim kamulio ir perėmėm kamulio ir subėgom į greitą polimą. Tai atrodo, vėlgi, aš suprantu, aš ir pateisinu kartai žaidėjus, nėra taip paprasta. Perim kamulį, nubėk ir mes, kai visada tas stengiasi daryti. Tiesiog manau, kad Lietkabelis šiandien žaidė labai kietą krepšinį gynybai. O mes kažkaip tai vat, nesugebėjom to priprast prie tų teisėjų tokio leidimo, kietai kovoti ir mes pradėjom per minkštai rungtynės. Nu, ir viskas. Ir gavom tiek iš pokrepšių, paskui metikus pametam, panika atsirado gynybai. Tai. Balašovas jau greitai grįš? Grįš kažkada, kažkur. Nežinau, nežinau, čia mūsų chroniška traumos nugaros. Čia mes liktai pritupimus su štangom nedarom, bet nežinau. Dėl varžovų ar teisybė, kai daug kas mano, aš irgi, kad jums būtų parankesnis Neptūnas negu Lietkabelis, kai tvirtinai. Nežinau, negalvoju, čia žinot, dar tiek rungtynių yra, aš nenurašau Juvės, yra netoli mūsų. Ir čia jeigu mes jau pradėsim tik galvoti apie tą penktą, šeštą vietą, tai mums reikia žaisti, reikia ateiti į play-offą geriausios kondicijos, reikia rasti tą ritmą. Atrodo, vienu momentu jį radom, dabar vėl tos kelios treniruotės tokios buvo, išsimušė tiek Šošis, labai bijom, kad šiandien žais, bet iš tikrųjų šaunuolis žaidžia per skausmą ir tikrai geras rungtynės sužaidė. Mūsų toks šviesulys buvo pakankamai didžiulis šiandien jisai. Tai tikiuosi, kad mes susitvarkysim su tom traumom ir o ką, su kuo tiek žais, su tuo reikės. Čia nepasirinkti, mes negalim rinktis, kaip sakau, varžovas gal gali, mes jau nelabai.